dzūkijosveidas.lt. Alytuje, netoli Dalydės ežerėlių, tinklinio paplūdimio aikštelėse vyko Randers tinklinio uždaras turnyras. Tinklinio turnyras vadinasi Randers taurė. Kaip žinot, gal nežinot, Randers yra 20 metų klubas, krepšinio klubas, kuris atstovauja Alytaus miestui, Alytaus rajonui. Taigi sugalvojom, kad vasaros metu tiesiog būtų įdomu padaryti tokį tinklinio turnyrą. Šis turnyras yra pirmas kartas, kai daromas, ar jau ne? Šis turnyras yra pirmas, bet tikimės, kad jisai tęsis ir vyks kas metais, nes tikrai jisai pavyko. Susirinkę žaidėjai, organizatoriai patenkinti rezultatais, nuotaikom, taip kad galvojam tęs toliau. Sakykite, kiek buvo šį kartą komandų? Šį kartą buvo 8 komandos. O ar tai yra atviras turnyras ar uždaras, na, būtent tik tais buvusio klubo, gal žaidėjai gali dalyvauti? Nu, šį kartą buvo ir klubo žaidėjai, buvo dalis svečių, bet ateityje galvojam galbūt ir praplėsti tą žaidėjų ratą ir kitais žaidėjais. Kiek teko stebėti būtent, na, setus, tai kilo ir jau paskutiniu metu pusfinaliuose yra aistros, vadinasi, ar ne, vis kopiant į kitą etapą, pas žaidėjus atsiranda ta vėl aistra laimėti. Nu, be abejo, čia kiekvieno turbūt sportininko yra kraujyje gyslelė, kad nu, siekiant jau aukštesnio rezultato, tai automatiškai ir tas kraujas pradeda konkuliuoti ir konkurencija didėja, taip kad yra aistros didėja. Apsitai, būtent ši vieta, na, tokia yra įrengta mieste, galbūt kai kas nėra dar buvęs šioje vietoje, kiek ji yra patogi būtent organizuoti, na, kad ir tokios, va, būtent mėgėjiškus turnyrus, bet kurie suburtų bendruomenę. Na, manyčiau, tai apskritai Alytuje yra pati geriausia vieta burt tokiam turnyrui ir džiaugiamės, kad, nu, yra tokie kortai mieste ir galime jais pasinaudoti, va, būtent organizuodami tokius turnyrus. Na ir pabaigoje, būtent kaip buvusio klubo žaidėjams, ką galėtumėt palinkėti, kad būtent tas, na, tradicija, kurią šiandien pradėjo, tęstųsi? Tai palinkėsiu tiesiog sportuoti, nesėdėti, nepalikti sporto kažkur tai kitoje veikloje, užimant jo vietą ir ateityje siekti pergalių ir daugiau tokių turnyrų. dzūkijosveidas.lt